su Unikiomis. Sveikiname su jumis iš Kauno Žalgirio arenos Nemuno salos laikinosios sostinės lietuviškojo krepšinio mekos, kurioje... Rungtynių herojus. Geras Lipkevičiaus perdavimas ir Deividas Sirvydis pradeda susitikimo taškais. Visas minusas plyofose, minus 4 prasčiausias Žalgirio, o čia puikiai gynyboje būtent Latvis ir sužaidžia jo pamuštos kamuolys, bėga į greitą ataką žalgiriečiai, nematėme dėjimo, bet ir šios du taškai prieš Mitą. Orelikui, Orelikas gražiai atmeta kamuolį Sirvydžiui, šis nepagaili ekstra perdavimo Lipkevičiui, 3.55, nebijotinai. Taip, ir kol kas tikrai toli gražu, ne kiekvienoje atakoje tai pavyksta sukurti, bet kai pavyksta, tai būna gražu, o čia dar gražesnis epizodas. Viena arba kita iš savo pagrindinių pulimo krepšininkų visą laiką laikyti aikštėje, dabar Martynas Varnas perima estafetį. Orelikas toli nuo krepšio, silpnas perdavimas Sirvydžiui, bet tai Sirvydžiui nesukliudo užsitaisyti. Kauno Žalgiriui, kuris šį kėlinuką pralaimė rezultatų 5-9. Taip, ir 14 minučių, bet tritaškių gali ta sausra baigtis, dabar taip ir yra. Dovio Giedraičio pirmas taiklus tritaškis. Vėl Dovis Giedraitis kaip prikybės prie Boldvino, bet fiksuojama pražanga ir turbūt bus fiksuojami du taškai, taip. Nebejoju, jog jisai bent jau viduriniai mokyklai tikrai žaidė toj vadinamoj running back pozicijai. O čia nuostabus Kauno Žalgirio fanas. Manomas ketvirtoj pozicijai prižiūri Gedvino Reliką. Gagičius veržiasi nuo tritaškio prieš Jeizą, verpstę per kairę pusę, du taškai ir pražanga. Neįtikėtina. Tiek jaunų, tiek vyresnių žalgiriečių širdyse. Boldinas numeta kamuolį Sirvydžiui, ten vėl kontaktas iš žalgiriečių, nesutrukdantis. Istorijoje pataikęs žaidėjas. Čia klysta Evansas. Boldvinas iki galo ir, na, tikėjausi. Boldvino dėjimas. Šią ataką, kuriai 6 sekundės. Grūtis Giedraičio, Giedraitis Evansui. Ir Kynanas Evansas. Negalėjo. Panevežėčių taškų antroje susitikimo pusėje, o Orelikas iki galo koks. Koks Lauryno Biručio blokas. Patiesė Oreliką ant parketo. Be pražangos žalgiriečių aukšto ūkis, Breidi Merekas iš aikštės kampo 10-0. Žalgirio pilnai lietuviškas. Sevemer Lietkabelio penketas ir kaip klysta Bičkiauskis. Evansas iki galo, dar du jo taškai. Darvino Oreliko galimybė. Darvinas netaiklus, jo metimas grumtynės dėl kablio. Maldūnas atkovojas kamuolį šiaip netaip rankrastu. Trečių rungtynių kėlinukų jame Panevėžys pelnė tik 5 taškus. Bet Lietkabelis kulkus laikosi Maldūno plokštis. Puolime panevėžiečiai negali padaryti beveik nieko. Pats Kauno Žalgiris su 19 pelnytų taškų šiame ketvirtyje. Gerai, Gabrielis Maldūnas. Sirvydis. Ir panašu, kad... pražanga puolime už kojų išmetimą į priekį ir tai yra ketvirtoji asmeninė Deivido Sirvydžio pražanga. Nenadas Šarikas ką tik buvo išvarytas iš rungtynių. Pradžioje tenais serbiški žodžiai, bet tikrai ne igrač ar maestro siunčiami linkys. Riversas iš aikštės kampo pataiko pirmąjį taškų karungtinės. Pernai Čekijų rinko beveik 16 taškų karungtinės. Būčia Lipkevičiaus metimo Birutis, o čia Slavinskas gali bent kiek priartėti prie Slovakijos vidurkių. 11 su pusė kamulio, tad 8 klaidų skirtumas, dabar tas skirtumas yra net 9. Sandmeris reikame puolime iš viršaus ir Paulius Malašauskas. Turėjo erdvės Šmitas, bet net negalvojo apie metimą iš toli. Apie tokį galvojo Lukas Lekavičius ir jis sugalvojo. Lauks Žalgirio sirgaliai ir, žinoma, pats klubas pranešimų apie būtent tai, kas... Platformai randame šią informaciją. Boldvino geras perdamas Gagičiui ir antruoju bandymu Gagičius jau padaro. Veikiausiai šios pusfinalio serijos. Minutę Kauno Žalgirio arena pasitinka stovėdama Tomas Dimša. Jie pradeda metimu iš... Ir tai buvo paskutinysis metimas šioje pusfinalio serijoje. 3-0. Andrėja Trinkierė ir Kauno Žalgiris žengia į finalą ir ten lauks savo varžovų.